Kokodemer palmė. Kokodemer. Ir va čia yra moteriškas augalas. Va, kaip užpakaliukas formuojasi. Bet įspūdingo dydžio, aišku. O va čia yra, nu, pasui gal pasiparodysiu, kaip atrodo vyriškas augalas. Taip. O čia yra vyriška palmė, tos kokodemer, kaip jos ten susiliečia ir susidraugauja, sunku pasakyti. Bet lapų įspūdingumas, aš nežinau, kiek, vienas, du, trys, po viso 80 metrų. Eina savo gigantizmą. Čia turėtų žiedai kažkokie.
čia tai botanikos sode, bet šiaip jie gyvena visur ir laisvė, galima jau sutikti. Čia jūs spa, supratot tikriausiai. Žiūrėk, kitas ateina pas tave, patikai. Žiūrėk, kaip jie, pažiūrėk, pastūmė, bet tai kai sveikatos turi, kaip ar mane glostik. Pažiūrėk, net atsistojo, kaip išsitempė.